Eitai vyja, pina vyja, visą dieną grybais lyja, visą dieną nuo pat ryto grybai kryto, kryto, kryto. Kai lietus nustojo lyjas, pražydėjo pinavijos, o miške išdygo grybų 130 sodybų. Šitų grybų pulkaunykas buvo storas baravykas, jis visus po beržų raitė ir grybus nuo kelmo skaitė. O kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiuodavo ant pirštų. Jo žmona riebi paliepė, savo vyrui kartą liepė, nors tave ir žmonės gyrė, bet esi netikęs vyre, viso miško grybų gėdai, kaip tu savo žmoną rėdai. Štai šį rytą 2 ruduokės iš manęs po krūmų juokės. Pažiūrėkit, koks sijonas, nei jis baltas, nei raudonas, skrybėlaitė nemadinga, ah, kokia aš nelaiminga. Koks tu grybų pulkaunykas, jei per dieną ir joksai dykas. Eik, sakau, greičiau į karą ir parnešk man šilko skarą. Baravykas, kad supyko, o supykęs, kad suriko. Trenkė kumštimi į pušį, grybai, eisime į mūšį. Ką sutiksim, tą užpulsim, ką pagausim, tą prikulsim. Sušnarėjo aukštos pušys, tai bus mūšis, tai bus mūšis. Lepšis tarė, ką jis daro, aš visai nenoriu karo. Man ir taip supuvo kotas, o be to esu pilvotas. Kaip aš diržą apsijuosiu, kaip aš eisiu, kaip dainuosiu. O paliegėlis bobausis šitaip tarė prisiklausęs. Aš girdėjau, kaip paliepė vyrui eiti karą liepė. Eik, jis sako, mano vyre, ir užimki visą gyrę. Būsiu girios karalienė, aš ponia Baravykienė. Baravykas ir paklausė, ką tu čia plepi bobausi, kad užriks ant jo kazlėkas. Koks tu vyras pašlemėkas, nors mane žmona ir bara, aš vis tiek einu į karą. Ir gerai darai kazlėkę, iš toli kelmutis rėkia. Išsirovęs storą pušį, aš taip pat einu į mūšį. O žmona kelmutis spyri, niekur neįsi tu pipirė. Jau geriau rytoj iš ryto paieškotum kelmo kito. Mūsų didelė šeimyna šitas vos beišmaitina. Neklausyk, bičiuli mano, ką tos bobos beišmano. Jį kazlėkas nuramino ir žvejot pasivadino. O gražuolė Ūmėdėlė vestuvės tą dieną kėlė ir nelemta karo žynė išgirdo per kaimynę, kad suspigo Ūmėdė, aš apalpsiu kur kėdė. Raudonikiai pasirėdę, jai pasiūlė minkštą kėdę ir nukrėtė nuo pušų, davė jai rasos lašų. Ūmėdėlė atsigavo, grybų vyno paragavo, bet vos spėjus atsimerkti, ji tuojau pradėjo verkti. O tuo tarpu karo žinia vėjas paskleidė pušynę ir išgirdę karo gandą žvėrys baisiai išsigando. Vilkas šitaip tarė lūšį, sako, grybai ruošias mūšiui. Ar girdėjai lokio guolį, nau kažkas mėgčia iškuolė.
Girdėjau, kam patokiu, tai puklas broleno mokiu, dus iškriūkis, sako gyvas, primandyvas, inan dar kas pošpribus, dorgi larke, kas čia kon.